Sveiki, šiandien aš norėčiau papasakoti apie dailės mini žaidimą. Čia yra pradinis jo langas, kur mes galime pasirinkti, kiek skirtingų galvosūkių mes ruošime spręsti. Šį kartą pasirinkime vieną, spaudžiame begin ir va čia gauname galvosūkį. Šitoje vietoje mes matome įmanomų taškų skaičių. Tai yra taškai prieš perkant pagalbas. Čia yra pirkimo pagalbų mygtukas, kuris už kiekvieną pagalbą nuima vieną tašką. Čia yra pas mus įmanomi visi atsakymai. Į šitą galvosakį. Bet perkamės kelias pagalbas, kad bandyti atsakyti, kas čia pavaizduoti šitam paveikslį. Tada išsirenkame mums atrodantį tinkamą teisingą atsakymą ir spaudžiame submit. Šį kartą mums pasisekė ir mes atspėjome netgi su 93 taškais. Toliau pas mus yra čia mygtukas, kuris leidžia eiti prie kito galvosakio arba prie galutinio rezultato. Šitoje vietoje mes matome visą rezultatą, kurį mes surinkome šį kartą žaisdami. Šitoje vietoje bus rezultatai, kur yra kitų žaidėjų, bei galbūt jūsų, kas daugiausiai surinks, tas ir bus šiandien pavaizduotas. Ačiū, viso gero!